šią savaitę, jau dabar yra ketvirtadienis savaitės diena ir pirmą kartą įjungiu kamerą. Tai nežinau, ar aš šiaip biškį tinginiauju skaitos ar ne, bet tiesiog tikrai nėra daug ką nupirkti ir ką naudingo kažką padaryti. Bet šiandieną man parašė mano geras bičiulis Lukas Visiūnas, labai kietas fotografas ir jisai turi Opel Daktarą, kuri nevažiuoja ir kurios techas į pabaigą. Tai žodžiu, važiuoju iki jo, pažiūrėsiu, kas per opeliukas, jį įvertinsiu ir jam patrauksiu nuo kiemo šią naštą. Labą dieną, pas Luką. Pas Luką? Jo. Paskambinu? Jo, dėl mašinos šitos. Gal Luką pakalbė dėl chuligano? O, labas. Čia gal dėl šito? Nori? Noriu. Dešimt. Duosiu dvim. Nu, kaip gyveni? Nieko. Opelį turi? Ar čia kieno? Tavo? Deduko. Matau, kad ilgai stovė, ne? Nu, samonas auga. Čia žiemą? Jo. Tai ir kas buvo? Parkytas, aš nežinau, remontuotas. Visas variklis perinktas. O tai kas buvo paskui jam? Nutiko? Stovėjo, nesukūrė ir viskas, aš nežinau. O tai starteris suka? Jo. 2015 metų padangas. Tai jau nebenorit remontuotą, ne? Ne, ką remontuot. Aš prisiremontavau per tiek metų. 24 metus. Yra pirminiai dokumentai net pas mane, viskas. Nu, tai tada jau. Bet buvo visokių dėdžių, čia nėra ko nesakyčiau. Ir starteris buvo, ir ką. Ja, ja. Pareiklis negalės. Va, jis. Kas čia yra? Aplinkui turbino. Čia biški bėga per teplą padavimą. Ne, tai čia yra visokių beidelių. Vis užsivesdavo. O dabar? Trūksa biški lyvas, man atrodo. Na, biški trūksta. Nu, tai reikia pasakyti, kad yra tokia bėda, kad jeigu pastatau į kalniuką variklį, tai pagauna matyt orą kažkur. Tai. A, tai dabar akumuliatorius numiręs ar suktų biški startį? Ne, biški sukasi. Galima pabandyti. Aš jį kažką pasiklausiu. Lukai, gal kai turėsiu normalių mašinų, pafotografuosi man? Nu, galima kažką. Padėsi biškiuką. Apie įsivaizduoju, jinai vertavo čia. Ką, žinau, net 100 eurų nenori da. A, ne? Noriu duot, žinai, kiek noriu duot 8, kad su tralu būtų 100 man. Nu, taip pat tas toksai saugi zono man. Už 100 eurų mašiną pirk, žinai. Neįsivaizduoju tokio dalyko. Bet tai tu sakai ją remontuoti, teko įruošti ar atiduoti kažką mardymui? Nežinau. Tai jau kumonas kada pirko? Už viso jo prieš 4 metus. Blemba, kuro kiek daug. Nu, biškis ravės trūksta. Tai tiesiog nebeužsikūrė ir vis, ar kas yra? Ne, nu, jinai kaip. Įmanoma kažkaip bandyti diagnozuoti pagal jūs? Arba neturi laidų, reikia laidus paimti ir gali bandyti sukti. Neturiu, bet, nu, tai čia. Kiek norit gauti pinigų? Ojas. Sirkis. Man ne pinigos. Norit atsikratyti? Aš galiu pasiūlyti 80 eurų ir kviesti tralą. Kad čia atvažiuotų, pasikrautų ir išvežtų.
Nes man su tralu tada gausiu 100 eurų, o aš nenoriu daugiau siūlyti technikiniai pabaigą. Toksai nežinau, ar čia jie remontuoti, reikia paskambinti pirmą kokį šrotą paklausti. Tai va, galvokitės. Gerai. Tikrai neverčiu, nesiūlau. Galit patys pabandyti. Tai kaip jūs galvojat, jūs norit parduot? Tinka jum? Ta? Jum tinka? Ne, tai man vis tiek aš jį atsigratysiu vienai per kitaip. Jo. Tai jeigu jums tinka, tai gerai, nu atnešiu popierius, susipildom, duosiu 80 eurų ir kviečiu tralą iš karto. Ne, nu tai kitausim padar pasakyti, pagalvosim, čia nedega šiandien. A, gerai, tai tada paskambinkit man. Lukas, va, parašys man žinutę. Nu, situacija tokia. Net nežinau, tenai... Man atrodo, kad teisingai čia viską pasiūliu, viskas čia gerai. Nelabai daugiau, man atrodo, galima žiūrėjau mokėti, nes aš kiek pamenu, kad tokių manoma nusipirkti tvarkingų važiuojančių po porą šimtų eurų, nu tai nelabai čia kažką galima daugiau žaisti. Žodžiu, važiuojam toliau kažką galvoti. Two very boring minutes later. Labas. Sveikas. Kur galiu dabar sustoti, privažiuoti, kur yra tie ratai? Tai tada atsinešiu. Einam parodysi, kur yra. Labas. Na, žiūrėk, čia yra. Ar mersa ratai yra? Jo, tai mersa yra. Fuuu, gerai. Jo. Dar ir su mano padangom vis. Dar tebės tos pačios padangas. Jo, jo. Bet sušaudžiu jas. Gerai, kad po vieną ar nešu. Dėkui tau. Ačiū tau. Iki. Čia matau kažkur gerai mėtis. Šodžiu, įdomi dalis, kai šitie šitą skardą. Žmogus atidėjo nuo mano skardas platindas. Bamba. Ir jas kažkada yra buvusios mano. O čia mano avarija buvo. Ir nuo mano biterio. Tai man bandysiu dėti skalbimą iš kart gal. Tai kas tiek. Kas tiekiu automobiliu. Padariu pasiūlymą. Bet pasiduodam, važiuoju iš ko toliau. 3 hours later. Tai labai nedarbinga man šitą savaitę pasitaikė. Dėl to, kadangi dabar yra šeštainis, o turi visą laiką vis tiek kažkokį tikslą būtų įsibrėžę. Ko laikomės, tai mano tikslas būdo visą laiką 3 mašinas per savaitę bent jau. Tai dabar yra šeštainis, nei vienos dar neturiu jos nupirkęs. Audinė tik tai vakar bandėm, baigiam spręst. Lemba, telefonas krenta, pagavau. Žodžiu, pasiėmiau savo ištikimą draugą autobusą. Pasiėmiau savo ištikimą draugą baksą. Važiuojam, pasimsiu Jakaitį. Turiu pasiūlymą Volkswagen Passat 2.3 benzinas, mechanas su technikiniu. Nesu dar niekada gyvai tokio matęs. Ir man atrodo, kad ir gerai, kad nesu tokio matęs. Ne, iš tikrųjų net nežinau, ar turi jisai klientą, ar neturi. Žmogus 1000 eurų paprašė. Tai važiuoju iki vietos ir... Pažiūrėsim, kiek iš tikrųjų jisai vertas. Buvo 5 paprastas pasatas, net ne pliusas. Jau iškart pažiūrėjau skelbimuose, kad už 450 buvo to gidė toksai parduotas. Kitas yra už 850 įdėtas. Ar už 650 jau sumelot, bet žodžiu, automatas. Su naujai pravaryta technikinė. Vieno šeimininko, ten tvarkingas labai. Ir žodžiu, ir kabo 3 mėnesius skelbime. Tai reikės protingai įvertinti. Ir dar kolegos, vieni kaimynai mano patalpų
variklį pasiūlė roverio variklis, 2 litrai dieselis, bet tas variklis 100 kW, kur būna pas BMW, toksai pat, tai reiškia, ten purkštukai visokie, turbina tokia pati, tai aš manau, kad gal visai nieko variantas, tas variklis 50 eurų pilnas, tai galbūt kažkas parsiduos, pabandysime. Ir iš karto noriu dar atiduoti padėką Egidijui Urbanui, kad jisai padoneitina dar 100 eurų į biudžetą, tai dabar neseku, bet serijai pamatysite, kiek dabartinis biudžeto yra likutis. Tai va, aš čia važiuoju pasimti Justino, mažiau kalbam, varom prie mašinos. Moments later. Labas. Taigi. Galiu filmuoti. Gali. Labas. Nu, atsibodo mašina. Visą metą jau kai turi. Padangą šį montuojat? Jo. Šiandien? Priekinės pakeičiu, nes buvo vienas laikas. 17 metų sudėjai, ne? Panašu, kad į kokią avariją galėtų būti, kokias vietas tai mėgsta parūdyti. Iš juos viską išsiemu, tai registratorių išsimsiu ir jo. Gyvatės galvom pasimsiu. Ir dar į kas. O da matau tokio labai. Nieko, tu uždėta, nes vairuotojas vartas. Aha, bet tai čia visur, ne užmauta kažkas. Jo. Nu, mano sakyti. Norėjau... Ne, odinė, salono, ne? šia važinėjai kiekvieną dieną dar su jo, ne? Mano važinėjai. O tai nupirkai jau kitą mašiną žmonai? Dar ne. Vario yra buvo pilta čia kažkada. Grandinė keičiau pernai metais. Nes grandinė keisto, kompensatoriai prie to pačio. Pasata vėl? Jau. Ką? Bet jau buvo 5 pliusą? Ne. Tokį patį? Be pliuso tai nelabai eina ras. O tai tu nori, ta prasme, supratau, tai šitas tiesiog biškiai neekonomiškas, ne tau? Sutikėjom vaikais per daugiau. Jam valyti prižiūrė, na važinėjai. Taip, 2019 metais buvo skelbimo už 530 eurų, žinia, skelbimo nuotraukas iš autogido. Bet žinai, su defektais buvo. Su kokiu? Su defektais. Aštuonis? Ne, niekaip. Negaišiu tavo laiko tada, nes aštuonių niekaip. Tiesiog matau, kaip stovi tokia pati mašina su automatu, kas yra biški brangiau už aštuonis pėmonę įdėta, tai 3 mėnesiai skelbime yra. Viskas, negaišiu tavo laiko. Iki. Iki. Nu, baksiu. Nereikia to pasato, ne? Teta atvažiavo su mirusiu guoliu. Guolis? Guolis, ratą, buvo sakė, žiūrėti iš guolio, kaip tuk, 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 tuk. Oho, tai dar gerai, kad čia atvarė su ratu nors. Atvažiavo, bet tu buvo, pažiūrėjau, kokia ryskė. Nu, paksiai, kas yra? Nu, blemba, buvo 5 pasatas, ne pliusas, karočia, 2-3 benzas, nupirkęs už 500 eurų. Kažką, ne kažką. Ir dar gyvatę pasimti. Nu, nors gyvatę paliktų, ne, iš tikrųjų, tai karo čia katalizatorius išimtas. Čia galiu pasakyti cirkas be pinigų. Ne, būtinai esu teisus, bet galiu pabandyti spėt, kad turbūt gal jisai netgi bandė papirių kupinti. Nors ne, nebandė. Kiek jisai 2 metus iš toje mašina? Tai nebandė. Bet galiu pasakyti tai tiksliai, kad ką tik karvertė gal išgelbėjo pirių kupą. Nes sužinojo viską, kiek mokėjo žmonės, kas buvo ir panašiai. Tai va, važiuojam toliau. A little longer than a few minutes later. Nu, pabūbiškis, draugas. Na. Matau, kad nieko nematau. Mums kaimynas. Labas. Ką čia pasistatęs dar? Iš garažo. Iš garažo? Šitas?
Jisai buvo priekį varomą į mašiną gaunas? Nežinau. Nu, roveris priekį varo. Turbūt taip stovėdavo geras. Gerai, reikia sugalvot kažkaip kaip jį čia pakrauti. Galvoju, kur čia jį padėt, kaip protingai. Pabūk biškį baksį. Nu neįneši, matau. Matau, kad sugriūsim. Ne, su šitu tai nesugriūsim, patys sugriūsim. Nu, senas žvejys jisai. Kiltą pakeitį. A, kitas reikalas. Baksai, ateik. Opa. Opa. Duosiu pinigų. Duosiu. Pažiūrės, ar pasiėmės. Jeigu nepasiėmės, tai duosiu pažadų. Nu, pažadų. Ne, turi, tu čia pasiėmės. Žia, kempinkas turi. Liksis skolingas. Viskas. Liksis skolingas. Ačiū, ačiū. Kie. O kada klausyti važiuosi, jau su savo tais padragaut, palakstyt. Vėl nežino, kada čia mauliaisis covidas. Dabar turėjo kas vykti varžybas balandžio prasidėti gale. Jau pradeda atidėliot. Nupirkom tą variklį. 50 eurų išleidom, 45 daviau. Bet paduosiu tą pitaką paskui. Nepasėmės tiek grinų. Tai žodžiu, jaučiu bandau iš karto eiti į Instagramo story, kokį mes gal kad nors reikia. Atiduoti ir viskas. Gal šiandienos dealai dar nesibaigė, norėčiau dar nupirkti kokią mašiną. Pamanysim dar paieškot variantų. 2 hours later. Baksai. O, jėsų. Eik pabūk čia. Vaiku, baksai. Nu va, atvažiavom žmogus, nenorėjo filmuotis, todėl nefilmavome, bet nupirkome nuo BMW F10 ratus. 4 ratai, viena padanga matos bloga. R18, 50 eurų. Geras dylas, manau. 6.5 hours later. Kągi. Sunkiai radom, neturit numerio užsidėję. Labas, čia atvedė iš karto. Labas, atvedė kažkaip iš kitali. Labas, Agras. Svarbiausia, radom. Ego. Kaip šito golfo ego didelis. Geras pravažumas buvo. O, pasirašyta už kūrimą. Nu biškiu nuo jėdą. R14, oblemba. Nematau, kinintų metų. Oblemba kažkas labai gerai uždarė. Drūtas vyras. Oba, langas trūkis. Jo, senčia, man atrodo, turėjo matytis. Gali būti. Nu, tai kitą mašiną turim. Jo. Ten prie tavo Fordas kovo. E, naujasis golfas, ane? Jo. Įduo tik daug tepalo. Ne, kad kaip žiūriu, o kitos raudiklas užsiūrėjau. Paskui driuką galiu atnešti, pamatosi normaliai. Jeigu nori. Nu, atnešk. Nereikia. Antifrizas, gerai. Kurokumo laikiklis. Ar laikiklis ir bagažinį? Aha, sukinėjat, reikėjo atsukti, ane? Supratau. Iš
išdažės, čia biškita palaibėga. O, skuduriuką atneši, nuėmiau žoldas namuose. Mažesnė nėra, didesnė. Pati mažiausiai paėm, ar tai? Negi gaila. Tiesiogiai jo, viskas gerai, normoje. Opa, lempų irgi. O tai kas čia važinėjo jaunuolis? Kas? Jie taip daėdė. Nu, matai, čia buvo toksai kaip darbinis asiliukas, kaip aš vadindavau. Nu jo, ar atrodo kaip asiliukas. Suvedimo nėra, ne? Bent jau prastas. Nenešė mašinas iš šono. Nesim vada važiavau. Stabdžiai blogi. Padanga nuėsta. Kaip keista, kad dešiniai pusė yra spina su raktu. Angliškai dėta. Arba kažkada gal anglas buvęs? Buvo. O, čia koks iš pakliaus geras guzas. Žauginta, žiūrėjau. Aš spėjau, kad jinai buvo iš tą šoną muštą, šiaip man atrodo. Jo, aš mačiau, kad čia tarpas pabėgęs yra. Supratau. Nori pažiūrėčiau, kad per vertical kokią rodo jos istoriją. Turi dokumentą kokį nors mašinos. Pasą. Dažniausiai būna žmonėms, žinai, įdomu labai. Ką čia parodys? Parimti, ne, yra pagaliukais. Ir šitas ir tas, ne, o galiniai? Galiniai atsidaro, bet tai iš ten atsidarys, ne, aš tave fiškės atjungęs. Bet netyčia, žinai, nereikėtų vėl ten valandą laiką tas pagaliukus drošti. Paimprovizuota buvo su šitų automobiliu. Jo, tai. Priekabė. Čia, kai viskas pabėgė, buvo, yra. Kai tu galvoji, koks esi likimas? Šruotas. Aš lygiai taip pat galvoju, kaip ir tu. Yra fiksuotų avarijų. 2009 metais buvo Lietuva atvežta ir iškart nepraėjo technikinės. Ai, atvežė mašiną daužtą. 2006 daužė, 2007 daužė, tada atvyko jau Lietuva. 2019-05 praėjo technikinė, 2017 nepavyko iš pirmo karto. Paskui pavykdavo. Prancūzijai pirmą kartą 2006 metais išmokėjo 3000 eurų, nuo 1500 iki 3000, tai nelabai stiprus. O antrą kartą 2007 metais išmokėjo iki 10 000 eurų už avariją. Oho. Tai jau buvo nebloga. Gerai kalta buvo. 2002 metų mašina. 2002? Nu kaip ir viskas aišku, galima už kur gal pabandyti. Jo, tik aš galvoju, gal reikia kaip nors apsuk biškį. Ką turi meni? Nesikuri. O už 2 minutų dabar iš karto. Ane? Visą laiką. Dažniausiai kairė lieko, kerpa žvakė viena, nešildo už kurus baltų dūmų išmeta. Mašina. O, kiek čia drėgmės, vapa čia. Žiauriai daug drėgmės. Nuo šiuo metu tai stadija kritinė. Bandžiau apeiti ieškoti sveikas detalės, ką būtų galima, sakykime, erdimui. Tai tarkim, šita lempa atrodo iš išorės sveika. Ir priešinga tanta viena sveika, kitos ne. Bet nesimato laikikliai. Visos durelės iš kokių turi pažeidimų. Posparniai turi pažeidimų. Tie buvo dalis, žodžiu, visos. Padėvėtos. Pasieks. Turi pasiekti nors. Gerai. Opa, žalia jau. Signalizacija čia dar, ne, kažkokia yra. Kažkada buvo, bet man rodo niekada neveikia. Supratau. Kiek laiko stovi mašina? Minimum 3 mėnesius. Gerai pašildysiu porą kartų. Pareguojam kažkas. Nauja mašina praktiškai. Tikrai va reikia padaryti, tai galim nuvaryti prisipūsti. Nu važiuojam, pasiviešinsim, imk prožektorius savo. Tai tu nežinau, draugas tam pasiviešinsim, ar jis nevažiuoja? Ne, tai palauks draugas. Galim važiuoti su tavim, tu savininkas, tau ramiau bus. Aha, biškis sėda. Pala, yra per priekį išvažiavimas. Bet čia neišmūšė. Vis nieko reikia biškį pakasti. Dok, išvažiuosiu. Dok, kaimiečiu. Parodys dėdė vieną. Nu, kelią parodžiu, ne? Taip, sankaba sakė yra prie viršaus, ne? Jo. Reikia svarbiausia neužgesti iš vietos, kai užsikūri nuo krokodilų. Oho, kaip prie viršaus, galiniai yra stabdžių už šalia. Ar rankinis tik nebuvo užtrauktas, ar buvo užtrauktas? Ne, nebuvo.
šalo. Aha. Čia taip šalės mokiai? Ne, ne, lik pramušo, biškį sėdo. Gerai, čia dešiniau, ne? Jo. Lemba. Minkštas sniegas pasirodė. Stabdžiai prastai veikia. Kažkas negerai, pedalas per žemai. Čia SD be turbinos, ne? Jo, 50. Aha, tada gerai, pauras 5. Reikėjo mane gal stumti prie kokius 3 mėnesius nuo stovėjimo. Jo, mašina kai stovi labai kenkiai. Mašinas negesinu. Ant tavęs mašina registruota? Tai draudimas čia bankai. Tai čia klasika. Tai jau paimsiu kokių popierių. Ieškau raktų. Einam, susirašo mašiną tada. Bus galima gazuoti. Gal tada... Nu eik, atsisuk vėjuką, kad pūsto. Pasiruoš, pasireguliuok. Kodėl ne pats? Su golfu? Nežinau. Mano mašina, žinai, Mondeo. Tai reikia gal su savo žinai, nežinau. Žinau, golfų nėra labai tenai kažkoks... Nu, šiaip dizelinių nėra vertinamas. Nu, nebrangus jau būna. Ne. Nu, bet... Aš tenai... Projektai. Turėjęs ne vieną tokią mašiną ardymą, kur tiesiog palendi, pasižiūri katalizatorius ten 20 eurų. Ir galvoju, kad gaila man bulgarkas. Ir savo valandų. Nu va, rezumuojant. Rezumuojant, nupirkom golfą 100 eurų. Tai techo kažkiek yra. Nedega vienas žibintas gale, nešviečia. Reikėtų sakyti, keliai va duris matau pasiliko jakas praviras. Gal dėl grino oro, langai nesidarinėja. Nu, žodžiu, mašina tai pilnai lavoniukas. Žmonės atvažinėja turbūt. Atsižiūrėjau, gerai užtenka. Esi matę Šūriko nuotykiai. Tai parodysiu. Šiaip tai jeigu akumas ir atsijungia, tai turėtų vis tiek reikti. Ne, kažkas, vyklė kažką. Palaikyk, iškelį dangtį. Ei, nu gerai. Kur dar sandykiai? Parodyk, ar diržas yra, aš vis nematau. Generatoriaus yra. Saugikliai kur nors gal prie kojų. Tai va, kodėl jis man davė saugiklių namo. Važiuojant. Lemba, krokodilai, visi viskas pasi. Nu, ką netoli esam, nuvažiuosiu atgal. Sustojo bolidas. Galėjama, kas čia numirt galėjo? Kodėl būna dingsta iš mašinas pilnai elektrą? Šitas saugiklis man patinka. Reikia gal paskambinti baram. Dėdė senesni gal daugiau patirties turi. Alio. Labas vakaras. Labas. Reikia jaunimui senolių konsultacijas. Nupirkom ketvirtą golfą, 1.9 TDI-nas. Važiavom, ir dingo pilnai visą elektrą, atrodo viskas, nežinom kodėl. Karočio, pas golfas buvo taip, jau prieš po kairę pusę akumas stovė, nepristatant buvo velgiškai. Ne, akumas yra, generatoriaus diržas yra. Blemba, ką daryti su to golfo, nesi susidūrė, kad taip, taip, va, paimtų tiesiog skaidelis, dabar šviečia, bet visos lempos važiavom, pradėjo blės. Žodžiu, gali kaip... būt, kad maisės raidės nupūvo kažkur, pas jas būdavo, kaip kad maisės raidės nupūdavo ir dingavo šviesas, viskas, toliau čia. Jo, panašu į tai. Einam ieškot masės, nelauš striukės, pajunk masę. Čia va, masinis laidas, na, aha. Eina čia pa... Jo, dabar norėjau sakyti, kad uždė kur nors ant variklio. Čia dė kur jo. Ai.
O? Norėjo kažką veikti. Nėra srovės, tiesiog. Va, žiūrėk. Reikia taip sujungus važiuoti. Nebus taip, kad nusprogs vėl. Tikrai taip ir bus. Dodo garantiją, kad tai bus. Dabar svarbu įsispręsiu. Da, aš tau atsiūsiu. Pasiūs, ja, kur tu gyveni šiaip? Čia ir gyveni? Ja. Tai reikia per autobusą, čia turbūt neatsiūsiu. Juk mergene bent per autobusą galiu atsiūsti. Mhm. Turiu meni, kad bet kada jį pasimsi. Ai, nu jo. Jis įgulės statyje, atvažiuosi, pasimsi kažkada. Gerai. Ačiū to dar kartą. Sėkmės, parašykit kaip sekėsi. Jo. Žodžiu, nu, kam dabar lengva, ne? Tikiuosi, kad parvažiuosim, kažkaip nesugalvoju logiškai, kodėl galėjo pilnai taip užgest mašina, jeigu tiesiog turėtų generatorius tada nekrauti. Turbūt taip logiškai mąstant. Nes juk būna akumuliatorių gali išimti ir mašina veikia. Arba ką nors vėl nusišnėtų. Nesu vienas devyni DDI-nų specialistas, SDI-nų. Žodžiu, bandom grįžti namo. Early the next morning. Viskas jėkutis sutvarkė audinę. Švaru, gražu. Kas buvo? Turbūt aušintuvas buvo keuras, ne? Kur čia yra tas aušintuvas? Naujas kainavo 15 eurų, man atrodo, su nuolaida. Tai nedaug nesprendėm, tiesiog keitėm naujų. Ten ta, kur buvo pyplaidinių laužęs, tai pakeitė jokutis, turėjo. Tarpinės naujas, voštų dangtelio naujas tarpinės, visur aušintuvo naujas tarpinės. Jo, nauji tepalai, nauji filtrai, naujas antifrizas, aišku. Tai dabar automobilis pilnai paruošęs, sakykime, eksploatacijai. Aš galvoju, kiek dabar viskas kainavo, nes jau kažkaip pamiršau. Man atrodo, išleidau ant detalių kokią 30 eurų ir išleidau dar ant skysčių. Tai ant skysčių išleidau tenai kokią gal 20 eurų. Nu, tai va, bus 50 eurų, nes ta šitą mašiną. Tai jinai paruošta pardavimui, galima sakyti, kaip normali mašina su techninė apžiūra. Toliau, ratlankiai. Šitus ratlankius pardavau kardanam, kolegom, už 80 eurų. Tada kitus, tokius R16, kur turėjau iš to pirmo pirkimo, juos pardaviau už 60 eurų, man atrodo. Tada, kur turėjau R15, tų ratlankių 11 vienetų, tai juos nuvežiau šiandien į metalą. Nesidėjau skelbimo už 110 eurų, nieks nepirko. Tai nuvežiau į metalą ir gavau tiesiog 110 eurų. Esu tenai pasiruošęs ilgai laukti kažko. Todėl padariau taip. Taip, dėl ratų. Ratlankiai, ai ne, 80 kardanam ir 70 gavau. Tai va, šodžiu, už ratų jau susirinkęs 150-260 eurų. Ir dar turiu 18 skirtingų pločių, kurios ruošia D-servisas. Tada turiu dar už 100 eurų, kur nupirkau Vilniuje skirtingų pločių ratlankius, kurios irgi AD servisas ruošia pardavimui. Tada čia nupirkau Ignui ratus. Čia nupirkau ratus tos už 50 eurų, kur matėt. Na, F10 jos dar turiu. Ir skardas šitas dovanotas. Ir dar Sabo ratai. Sabo ratus pažadėjau žmogui. Grįžta kovo 5 į Lietuvą. Paprašė labai, kad jam palaikyčiau, jis labai jų norėtų. Sakiau, palaikysiu jokių problemų. Ir žodžiu, tiek iš ratų verslo. Ir eisim kelti Audi skelbimus. Manau, rytoj, nes jau dabar temsta, tai nenufotkinsiu gražiai. Ir tuo pačiu šitą bolidą. Tai grįžom tada toliau be nesklandumų. Nežinau, viskas kaip ir gerai, daugiau sravė nebedingo. Manau, kad įdėsiu į Auto Plusą toks, koks yra. Tiesiog gerą kainą kažkokią pasiūlysiu. Kovoju, kad kokie 300 būtų man labai gerai. Tai man, kol kas tiek.